labas vakaras, bet Betsafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Dar vienas vakaras su stipriausiu šalies čempionatu ir rungtynės tiesiogiai iš Alytaus. Šeimininkai Dzūkijos krepšininkai šiandieną priima gana tolimus svečius Lietuvos masteliais Pasvalio pieno žvaigždžių. Krepšininkus susispaudžia gynyboje pasvaliečiai Ranitovičius. Atgal į perimetrą ir Dylanas Frajus pradeda rungtynės pieno žvaigždžių lyderių. Ranitovičius ir Dzūkai smaginasi atakuodami iš distancijos. Persikėlė į Lietuvos šiaurę, į Aukštaitiją Pasvalio miestą. Turkų galbūt timtelėjo raumenį, aišku, nesimsiu vertinti medicininių dalykų. Lauksime sugrįžtančio šio gynėjo, o Simas Jarubauskas bėga. Krepšininkai, dabar, manau, netrukus ir bus. Galima pagalvoti apie vieną iš tų pražangų, tiesa, nepažeidžia taisyklių Pasvalio krepšininkai ir Dylanas Frajus, sakyčiau, už tai nubaudžia. Alytaus Dzūkijos apetitas šiame sezone spėjo auga. Belaukas pasvaliečius galima pagirti už praėjusią ataką gynyboje. Adamas Lapeta. Šeimininkai, Zigmantavičius. Jo, aštrų žaidimas taip pat vienoje atakoje buvo sėkmingas, o čia... Bet nesiryžo žaisti ten iki galo Danisevičius. Dabar iki galo jis, wow! Paulius Danisevičius tampa... Po dviejų kelnių 47-38 priekyje yra šeimininkai. Stukauskis, Artūras Jomantas ir Aleksandras Ranitovičius. Daručka, jo taškai. Ir vėl tranzicijoje pieno žvaigždės ir galingas Johnsono dėjimas. Frajus prieš Paulių Petrilevičių išsivestas aukštaugis perimetre ir naudojasi greičio pranašumu. Netokioje situacijoje turbūt galima būtų pagalvoti apie kamuolio įvedimą arčiau krepšio. Ranitovičiui, Martynas, Zigmantavičius ir Alytaus komandos atsakymai. Skučas. Vienas pats žaidžia žygis ir du jo taškai vėl įkvėpė Zigmantavičius. Čepukaičių užtvaras, Zigmantavičius į kairę, sudėtingas ir svarbiausia taiklus Martynas Zigmantavičiaus metimas. Na, antrosios rungtynės jam prieš Nevėžio Tibet pelnytas vos vienas taškelis per 20 minučių ir ne vieno metimo pavyksta apgauti patyrusio varžovo Zigmantavičiui. Ranitovičius kaip kovoja dabar jubiliatas, tačiau Arnas Baručka. Furmanavičius perskučio iškeltą ranką. Baručka. Štai tokį pasiūlo Arnas Baručka mums. Bando paspausti, net neprasižengdami varžovų Pasvalio ekipos krepšininkai. Ir Artūras Jomantas kamuolys neišgelbės Pasvalio ekipos. 92-86 toks yra galutinis šio vakaro rungtynių rezultatas. Dzūkija išsiveržusi į priekį nuo... mačo pradžios.